Pastaruoju metu mano vlogai, kaip ir darbai, užlipa ant savaitgalį. Tai labas iš naujos savaitės ir šita savaitė bus ypatingai įtempta. Daug visokių renginių, išvykų, susitikimų ir kitų dalykų. Tai prasideda vėl, kaip sakant, nuo šeštadienio. Šiandien yra šeštadienis. Aš su kuprinė, su 2 krepšiais ir varau padirbėti ir jūs imu kartu. Nes sukaupiau nemažai patirties, kurią norėčiau su jumis pasidalinti, kad jūs gal galėtumėt pasidaryti išvadas, gal nekartoti, o gal tiesiog rasti įkvėpimą ir sakyti, ir pas kitus vadinasi taip yra, tai gerai reiškia ir pas mane. Tai lekiam ir po truputį kalbamės. Ir pirmas šios dienos darbas, tai nepatikėsit. Kažką nesąmonę pasakau. Nepatikėsit, norėjau pasakyti. Tai grįžti namo ir pasiimti telefoną. Nes telefone šiais laikais viskas. Atsiskaitimo kortelė, adresai ir kiti dalykai. Tai aš iš tikrųjų, kai pavargstu, tai pradeda galva nebegalvoti tokių dalykų. Ir kartais, žinot, kur pastebiu, kada jau esu pavargęs, kada nueini į dušą, paimi dušo gelį ir įsimuilini galvą. Tada sakai, fuck! Tada paimi šampūną ir įsimuilini kūną. Tai va, tai šiandien panašiai aš jaučiuosi. Tai taip yra. Didelis krūvis, daug reikalų, daug skirtingų temų. Ir jos visos dabar supuolė, tai prisidėjo šiek tiek rinkimai, be abejo forumas, be abejo filmavimai, Instagramai ir kiti dalykai. Ir nori, nenori, taip jau atsitinka, kad žmogus išsinkė. Tai pasiimu telefoną ir pradedu viską iš naujo. Pasiėmiau telefoną, tai dar pasiimsiu ir tarą, nes jos susikaupė pastarosiom dienom tikrai labai nemažai. Trukdo, nėra kur dėti, nežinau, ar jūs turit namie kur dėti tarą. Parašykit, kur dedat depozitą, kur jūs įrenkat. Nes aš ir mašinoje turiu vieną Maximos krepšį jau susirinkęs ir namuose 2 krepšiai didžiausi, tai prisiduosiu. Vis tiek reikia važiuoti į parduotuvę vieną ar kitą, tai ko ten važiuosiu, tai viskas aišku, pamatysit ir tuo pačiu padarysiu dar ir gerą darbą susijusi su namais ir buitim. Nes namie, prisipažįstu, esu, prastas vyras, prastas šeimininkas, lemputė perdegus, niekaip jos negaliu pakeisti, bet, kažkaip pakeisiu. Ar žinot, kam aš dar jūs pasiėmiau šiandien? Norėjau pasakyti, kad mums visiems žmonėms reikia pergalių. Ir mes visi norim kažką tai nugalėti, kažką tai laimėti, kažką tai pasiekti. O verslas, tai kaip vienas mano komentatorių yra rašęs komentaruose, kad neįdomu, prieš pusę metų žiūrėjau, jis važiavo į Lenkiją ir dabar važiuoju į Lenkiją. Tai taip, tai kaip tu darai verslą, atrodo, nuskrendi į Vokietiją, atidarai UABą ir atrodo, kitiem gal tai wow, o man tai iš tikrųjų dar reikės surasti pardavimų žmogų, reikės surasti, kam pardavinėti, reikės surasti vertybės, vertės, kurias pardavinėjom. Žiūrėjau, N+K darbų ir tu visą laiką jautiesi, kad vis daugiau savo užsikrauni. Tai kai tu grįžti į buitį, tai bumt, tarą pridavai, ar ne? Bumt 7,20 € gavai. Ten bumt, nuvežiai rūbus į valyklą, prisidavai, ten išsiuntei pažadėtas sekėjam laimėtas dovanas. Tai yra tokie darbai, kuriuos tu padarai ir wow, kažkas džiaugiasi, kažkas dalinasi, kažkas mato iš karto pokytį, mato rezultatą. O viskas, kas yra susijęs su verslu, tai yra labai ilgai, nors kiekvieną dieną turim N+K sprendimo dalykų. Mus ištampo, išnaudoja, iškrauna, kaip nežinau ką. Bet rezultatus mes matom labai pavėluotai, labai išplaukusius ir dėl to mes savo perkam ten dovanas didelės, mašinas, keliones, kitus dalykus, kas kam patinka. Bet mes tokio kaip tikro, to pergalės dalyko mes nematom. Nežinau, ar jūs žinot šitą dalyką, bet fainai Maxima sugalvojo ir į savo programėlę implementavo šitą dalyką, tai aš tiesiog kaifuoju, kad gali tą čekiuką, aišku, kažkaip spausinu šį kartą labai prastai, bet kad gali tą čekiuką perkelti tiesiai į programėlę ir nereikia lakstytis tuo čekiuku, nereikia nešiotis, ne visą laiką pavyksta nusiskanuoti, arba ne visą laiką gerai nuskanuoja. Bet šiaip iš esmės idėja wow, sustvarkykit printerį ir bus visai gerai. Tai einu, nupirksiu lemputę į miegamąjį pakeisti, einu, nupirksiu pultelių į 2 lemputės, 2 vokelius sekėjam išsiųsti dovanas ir tai jau bus mažos pergalės, bet jos bus šiandien ir dabar ir jausiu nuo to didžiausią malonumą. Norėjau važiuoti į kavinę, atsisėsti ir padaryti sekantį darbą, tai yra išsiųsti sekėjam laimėtas geros dovanos 100 € korteles. Ką jie laimėjo? Jie laimėjo labai paprastai. Jie tiesiog dalyvavo mano Instagram konkurse, arba kitaip sakant, man padėjo reklamuoti mūsų transporto inovacijų forumą, nes šiemet buvau užsikėlęs labai didelį tikslą parduoti 30% daugiau bilietų negu pernai. Nepavyko,
tikrai nepavyko, viskas gerai, žiūrėkit. Nepavyko, pavyko tik tai 12% padidinti pardavimus. Šiek tiek prisidėjo mano Instagramas, tikrai šiek tiek prisidėjo. Per mano nuolaidos kodą Jurgis 15 TIF buvo parduota 60 berods 2, gal 64 bilietai. Ar tai daugiau negu praeitais metais, nežinau. Nepamenu statistikos, bet tikrai galėsiu forume metu patikslinti, nes bus Asta, galėsim su Asta pasikalbėti ir jinai tikrai pasakys, kaip ten iš tikrųjų, ar čia smarkiai pridėjom ar ne, bet ką pastebėjau, kad tą dariau 3 iš eilės savaitės ir šita savaitė buvo paskutinė ir žmonės vangiausiai dalinosi. Pirmą savaitę buvo didelis ažiotažas, antrą savaitę jau silpniau, o šią trečią savaitę žmonės visai nesidalino ir vat man reikia dabar, kaip sakant, paskelbti nugalėtoją trečiosios savaitės ir aš nežinau ką, vat sąžiningai, nežinau ką paskelbti nugalėtojo, nes tai, kas buvo padaryta, tai praktiškai apie nieką. O tai, ką darė, tai darė tie patys žmonės, kurie jau buvo padarę tą darbą, tai kažkaip 2 kartus nesinori po 100 tiem žmonėm dovanot, bet dar turiu biškį laiko ir nuspręsiu. Užknisa mane vienas dalykas, kad aš visą laiką stengiuosi laikyti savo žodžių. Maksimaliai, aišku, taip kaip aš suprantu, kaip pažadėjau, taip kaip prisimenu, bet visą laiką stengiuosi. Ir dažnai tas atsisuka prieš mane patį, nes kita pusė, kuri prisimena mano duotą žodį, jinai nesiruošia laikytis to pažado. Ir čia kalbu ir apie darbuotojus, ir kalbu apie visokius akcijas ir atrakcijas. Aš jeigu pažadėjau, tai aš stengiuosi prisiminti. Aišku, visko prisiminti neįmanoma, bet stengiuosi tada įgyvendinti. Ir dabar kas mane drasko? Tai mane drasko tai, kad tas 100 eurų dovanų kuponas, jis buvo suplanuotas, man negaila. Bet jis paskutinę savaitę nepardavė nei vieno bilieto, neatvedė nei vieno sekėjo, nei vieno gero komentaro, nei vieno. Tai yra tiesiog atiduoti, kad buvo pažadėti. Abydna. O kitas dalykas, buvau pažadėjęs, kad padovanosiu pakvietimą į transporto inovacijų forumą su VIP vakarienė. Ir man atrodo, kad tai yra pats geriausias dalykas žmogui, kuris ruošiasi daryti karjerą transporte ir logistikoj, kuris nori tame kažką gero padaryti. O jeigu nori kažką padaryti, tai transporto inovacijų forumas ir skelbti apie jį žinią jau yra geras dalykas, apie kurį darai. Tai aš labai sąžiningai ir gerai pagalvosiu, kam ir kaip padovanoti, bet jeigu daviau žodį, tai jį ir testėsiu. Ar reikėtų daryti kitaip? Nes net atvažiavau į ofisą šeštadienį pasimti 2 neišsiųstų kortelių, nusipirkau Maximoje vokus, kad galėčiau dabar sukurti lipdukus, eiti prie paštomato, dėti ir siūsti. Tai dar reikia padaryti, kaip sakant, 2 šitus veiksmus, bet aš juos imsiu ir padarysiu. Gerai, viskas. Nusiraminau, atsisėdau, peržiūrėjau, kas ir kaip šėrinosi, kas kokius komentarus rašė, kas kur dalinosi. Tai džiugu. Tai VIP bilieto ir vakarienės nugalėtojų išrinkau Andrių Burbą. Aš suprantu, kad jisai tikrai padarė didelį indėlį, nes jisai yra iš tikrųjų transporte ir logistikoje jau vilkas ir tikrai daug padaręs. Tai dėl to Andrių tuoj pasveikinsiu ir pranešiu socialiniam tinkle, kad jisai nugalėjo. Tada dovanų čekį irgi išsiųsiu taip pat žmogui, kuris vienintelis šią savaitę dalinosi. Tai vat kartais, kai bijai, kad nieko nelaimėsi, ar galvoji, kad nėra galimybės laimėti, tai tik tiesiog paimk ir išsiųsk ir tapsi iš karto nugalėti. Tai sveikinu, einu iki Omnivos, užregistruosiu ir išsiųsiu, jeigu sulauksiu iš jo adresą dabar, nes parašiau jam socialiniam tinkle. Nesam anksčiau bendravę, tai pažiūrėsim, ar gausiu atsakymą, bet kadangi turiu iš praeitos savaitės žmogaus jau adresą ir žmogus jau pergyvena, kad galbūt negavo ir negaus, tai einu išsiųsti. O su jumis dar noriu pasitarti ir kitą temą, nes organizuojant transporto inovacijų forumą, jau ne kartą dalinaus, kad šiemet biudžetas bus 240 000. Šiemet jie atidarinės pas mus Ingrida Šimonytė ir bus tikrai daugiau nei 70 pranešėjų. Tai viskas logiška, tas viskas susideda į didelį profesionalumą ir automatiškai į didelius kaštus. Ir nemažai sulaukiau prašymų padovanoti bilietą, duoti pakvietimą. Ir aš nesuprantu, kodėl žmonės galvoja, kad kai kitas organizuoja ir išleidžia tokias didelės sumas, jisai nori dovanoti, o ne parduoti. Tai vienas dalykas, o antras dalykas, tai vienas iš tų, tai mano pažįstamas geras, su kuriuo turėjom ir hobio reikalų. Jisai man rašo: Jurgi, aš pats tai nebūsiu, bet ar gali mano kolegom padovanoti 2 bilietus? Jo įmonė iš mūsų asociacijos išstojo, nedalyvauja. Jo įmonė Bonastoj nieko nebeperka
ir sako, kad perkam kitur, nes ten yra pigiau. Ir aš galvoju, parašykit man parašyti ar ne, kad vis dėlto, nesąžininga labai. Nesąžininga iš tavo pusės, kad tu tai prašai, nes tame matyt kaina ir susideda. Tame ir susideda, kad mes esame ekspertai, kad mes turim transporto inovacijų forumą, kad mes galim jums padovanoti bilietą, kurio vertė yra 300 eurų ir taip toliau. Tai vat, kaip čia šitą vietą man pasielgti? Patarkit komentaruose. Rašytumėt tam žmogui, kad vis dėlto, ei bičiuli, tai tu pas mane nieko nepirki, tu su manim nebendradarbiauji, tu dabar ateini ir pas mane ir sakai, Jurgi, duok man 700 eurų beveik gaunasi. Vat, davai. Ar čia tie žmonės ir dėl to ir yra tokie, kaip čia, sėkmingi, kad jie, kai jiem reikia, tai jie nesigėdina rašyti ir prašyti, bet tuo pačiu nieko nepalaiko. Tai nežinau, parašykit komentarus ir parašyti, o paskui galėsim susilyginti, kaip aš nusprendžiau ir pasielgiau ir kaip jūs man patarėte. Aš galvosiu dabar eidamas, nes yra čia man tokia dilema. Ir labai dažnai žmonės kažkaip pat būna stoj, jie vertina tą mūsų ekspertiškumą, skambina, tarėsi, o neperka. Ir nedidelės įmonės taip daro. Jos kažkaip tą know-how mano, kad mes jį turim už dyką. Tai prasme, kad mums tai nekainuoja ir dėl to mūsų paslauga turi būti pigesnė negu kitur. Taip, mes gal ir daug turim tų paslaugų, gal mes ir galim kažkokią masto ekonomiką taikyti, bet vis dėlto tai viskas kainuoja. Tie žmonės, jų laikas ir taip toliau. Tai širsto, bet jau baigsiu širstą. Nu ką, chebrytė, padariau krūvą gerų darbų, daug pergalių, pasportavau, paėmiau valyklą, pridėjau valyklą, nupirkau lemputę, nupirkau bateriją į pultelį, visko daug ir sukaliau savo kamerą. Eik tu savo. Rašysiu dabar į Pro Maxą. Antanai, sakysiu Antanai, ką daryt, sugirdėjęs, kad čia yra nekeičiamas dalykas, gali būti, kad kamera bus out. Eik savo, matosi jums, kaip sukalta. Ai, neatsakingai padėjau ant rūbų, galvojau paimsiu rūbus, pafilmuosiu lifte, viskas pagal scenarijų, tik tai sudaužyta kamerytė. O forumas, o reikalų, pažiūrėsim, ar pavyks taip greitai Antanui kažką tai padaryti. Geras pirmadienio rytas, vis dar kamera sudaužyta. Labas rytas, studentė. Palydėm į paskaitas. O tai kaip rodys tą kamerą? Nu tai va taip ir rodo. Tai važiuosiu dabar į Pro Maxą. Greitai sutariau, dar prieš darbą Hebra man pakeis tą stikliuką. Pasirodo, kad keičiamas. Ne, ačiū, nenoriu saugai. Kaip nuotaikos? Ar visi namų darbai padaryti? Ir šitą savaitę yra lengvesnė, nes seminarai tik 2, tai o visi jau daryti. O kitą savaitę 4 seminarai, tai savaitgalį reikės daryti. Ja. Mano irgi yra keletas namų darbų nepadaryta, keletas padaryta seminarų. Įdomu, kaip žmonėms bus su tuo žiūrėti, su tuo sudaužimu. Gerai, jau kitam kadre bus daug geriau. Tęsiam lengvai įveikiamų darbų sąrašą. Dan, kamera vėl su nauju geru stikliuku. Tik matau kažkoks šūdelis yra įkritęs, reiks iškrapštyti. Žinai, kad ir versle būtų taip lengva, 1, 2, 3 atvažiavai, nupirkai. Internetu net galėjau pirkti, jeigu nenorėčiau tęsti šiandien filmavimo. Tai galėčiau internetu pirkti ir atvežtų kurjeris iki pat durų, iki pat namų. Gal net ir uždėtų. Tai šiandien rytas prasideda nuo to, kad pasikeičiu kameros stikliuką, tai ok, bet dabar važiuoju susitikti su Tėvynės sąjunga, konservatoriais. Ir iš tikrųjų tai ta partija, kuri turi didžiausią tikriausiai patirtį, geriausią struktūrą, tačiau yra labai smarkiai čia, nusidevalvavusi. Turiu atsiliepti. Pasibaigė mūsų susitikimas, 2 valandas prabuvom, atėjo net ministrė, finansų ministerijos Gintarė Skaistė. Nu, blemba, mane konservatoriai stebina iš tikrųjų savo žiniom, savo pasiruošimu, savo statistiką. Esu sužavėtas. Dar papasakoju apie labai įdomų ir, man atrodo, visuomeniai labai naudingą projektą. Tai ne pirmoji partija ir aš jau dalinausi ir savo online, norėjau sakyti, savo vlogę, kad iš tikrųjų yra problema su viešuoju transportu. Tai yra po COVID-o dauguma vežėjų negrąžino maršrutų, nes atseit nėra žmonių, nėra važiuojančių tais maršrutais. Tai ką jie nori padaryti? Tėvynės sąjunga nori padaryti žemėlapį, kur yra realiai dirbančiųjų žmonių, kokiuose rajonuose ir kurie galėtų būti potencialūs to viešojo transporto vartotojai. Tai, šitas tai mane sužavėjo, kaip jie dažniausiai kalba apie tokius dalykus kaip užsienio politiką, kalba apie socialinį apmokestinimą ir kitus dalykus, o kai dabar šiandien prakalbo apie tokius sprendimus
kurie, man atrodo, yra labai protingi ir teisingi. Aš tiesiog manau, kad jie dar išlošia kelis pliusus mano akyse prieš kitas partijas. Nesakau, kad aš tikrai čia jau, kaip čia sakant, agitatorius esu už Tėvynės sąjungą, tačiau viena iš tų partijų, kur turi tikrai labai gerą infrastruktūrą, tikrai turi didelį supratimą, kompetenciją ir turi žmonių, kurie tą gali padaryti. Tai atkreipkite dėmesį, kai rinksitės ir rinksit mūsų valdančiąją valdžią, būtinai pasižiūrėkit, kad jie turėtų ne tik tai sloganus, bet ir turėtų patirties, turėtų žmonių ir turėtų gerų verslo planų, ką ir kur kaip daryti. Lėkiu į savo verslą, kuriam dar reikia irgi gerų idėjų, minčių ir žmonių. Ir čia nereikia padirbėti tokiais svarbiais keliais klausimais, bet apie juos šiek tiek vėliau. Nebuvo super efektyvi mano diena, nedaug čia tų darbų nudirbau ir dar daugiau nenudirbau, kurie yra labai svarbus, bet netokie skubus, bet jau turiu judėti, nes turiu šiandien labai didelį renginį. Imsiu jūs kartu. Vilniaus klubas labai rimtas, toks kaip sako masonai, lietuviški, organizuoja naujų narių inauguraciją ir savo klubo gimtadienį. Bažnyčia, Rotušėje, turiu persirengti į smokingą. Gaila, mano žmona neina, nes turi mokslus. Tie mokslai, tai man atrodo, dar sunkiau negu biznis iš tikrųjų, bet ką padarysi, tai kažkaip judu per tą sąrašiuką, judu. Ir niekur nenujudu. Gulis ant mano stalo, svarbių, bet neskubių darbų sąrašas. Pasidarykit ir jūs jums padės, pamatysit. Žiūrėkit, tik noriu parodyti trumpai, ką reiškia versle turėti direktorių. Va, aš išeinu, o direktorius daro susirinkimą su pardavimais. Nes plano neįvykdė ant 40 000. Tai rezultatai šito mėnesio, praėjusio mėnesio blogesni už praeitą 40 000. Ir tada taip aš turėčiau tą darbą daryti, o čia jau perima direktorius. Tai man pasidarė daug lengviau, iš tikrųjų. Aš galiu užsiimti strategijų kūrimu ir tų strategijų gyvendinimo delegavimą atiduoti jam. Ką aš čia pasakiau? Žodžiu, aš sugalvoju, o jisai su komanda padaro. Va taip turėtų būti. Važiuodamas pagalvojau, ant kiek keičiasi kompetencijos, kada tu esi verslininkas, jau nebe amatininkas, nes amatininkas tu turi būti greitas, sumanus, nuoseklus, darbštus, be atvangos dirbti. Tiesiog visai kitos kompetencijos, kai tu tampi verslininkas. Tu tampi verslininkas, turi sugebėti atsirinkti teisingą žmogų, jį kontroliuoti, laiku pagirti, laiku duoti grįžtamąjį ryšį, papeikti. Visai kitos kompetencijos, nes man dabar darant verslą be žmonių, matau, kad vienas stovi, antras stovi projektas. Hebra, blogai uždėjau linzę ir suprantu, kad tai yra tiesiog netinkamas žmogus arba netinkamai kontroliuojamas. Geras, matai kaip su to linzė, čia bus dar reikalų. Einu pataisyti. Į Vilniaus klubą mes įstojom šiek tiek daugiau nei prieš metus. Ir klubas yra apie mecenatystę, apie architektūrą, apie meną, apie jo išsaugojimą. Tai yra toks gal buržuazinis dalykas, bet iš kitos pusės ta istorija ir tie visi dalykai, kas vyksta mūsų aplinkoje, mums yra labai svarbus tos istorijos išsaugojimui ir tų pagrindų padėjimo. Ir man smagu būti to klubo dalimi. Klubas turi labai fainas patalpas Trakų gatvėje, tai yra dvaras, Umestovskių dvaras, tai man patinka prisidėti, padėti. Gaila, gal aš neturiu dabar tiek lėšų, kiek aš norėčiau, kad, sakykime, ten skirti stipendijas, ką kiti gali padaryti, kitus dalykus daryti, kas padeda tam klubui klestėti, bet bent jau savo dalyvavimu, savo prisidėjimu, tai šokį į smokingą ir kartą metuose sudalyvauti naujų narių inauguraciją, tai yra nesunku. Tada, aišku, turim ketvirtadieniais kiekvieną rytą pusryčius su skirtingu svečiu ir be abejo turim bendrus klubo jau pakomitečių, jau visokius renginius, reikalus ir kitus dalykus, kas irgi prisideda prie tokio kaip čia judėjimo Vilniaus ir Vilniaus apylinkių. Tai smagu. Dabar pradėsim vakarą nuo bažnyčios, lekiu į bažnyčią, seniai nebuvau, turiu savo nuomonę labai apie mūsų tikėjimą. Panašu, kad jisai po truputį miršta, kaip mano žmona dabar mokosi Vilniaus universitete, tai yra tikrai labai daug jau mirusių religijų ir panašu, kad krikščionybė po kokių 30 metų jau nebeegzistuos. Tai yra tikimybė, kad dar aš gal ir būsiu visą laiką krikščionis, o jau mano vaikai arba jau mano anūkai, tai jau tikriausiai krikščionybės kaip ir nebeproteguos arba propaguos, ar ne, kaip čia
kaip čia pasižiūrėsi. Tai į bažnyčią man patinka nueiti, nes tai yra vieta, kur gali susikaupti, gali apgalvoti, gali manifestuoti. Man tik tai nepatinka gal krikščionybės, kad mes visą laiką sakom, kad tai Dievas išgelbės. Ir aš labai turiu pavyzdį tą anekdotą, kur sako, atplaukė skęsta potvynis, priplaukė laivas, sako, lipk žmogus, ne, mane Dievas išgelbės. Tada priplaukė žmonės su guminė valtele, sako, lipk, nes jau tu čia greit nuskęsi. Sako, ne, mane Dievas išgelbės. Tai labai panašu krikščionybei, kad viską Dievas turi padaryti. Turi būti vargdienis, kankinys ir tada Dievas tave išgelbės, o mes tie kankiniai ir taip patys labai iš savęs esam ir visą laiką norim būti tais vargdieniais, nuskriaustaisiais. Tai dar tas tikėjimas mūsų toksai, tai dėl to man patinka liuteronai, kurie biškai kitaip tą sako, kad tu turi pats, tik tai nuo tavęs priklauso. Tai vat krikščionybė, jeigu sakytų, Dieve, patikėk manim, aš galiu padaryti, duok man jėgų, aš padarysiu, aš pasirūpinsiu visais, man labiau patiktų. Bet, kokį turim, kokią tradiciją turim, kokią kultūrą turim, aš čia palaikysiu ir palaikau. Tai dėl to ir dabar važiuoju į bažnyčią, gal komunijos ir neisiu, bet pasimelst, pagalvoti apie mirusiuosius, prisiminti juos, visą laiką gera proga. Buvom bažnyčiai, gražu, gerai, daug žmonių, šaunuoliai, lankosi bažnyčiai, stengiasi. Iš bažnyčios tiesiai į Rotušę. Rotušėje paskutinį kartą buvau Lietuvos pramonininkų organizuotam renginį. Čia biškai kažkas padėta, Vilniaus klubo sienelė yra, gėrimai jau laukia. Čia taip visi fotografuojasi, pozuoja. Viskas, plaunuose. Pirma, tai jau be žmonos, tai noriu žmoną palaikyti vakare, nes jinai grįžus po paskaitų, pavargus ir sėdi viena namuose. Tai negražu man čia linksmintis, nes vakarėlis dabar tik tai prasideda. Antras dalykas, tai rytoj 5:30 išvažiuoju į Lenkiją. Turiu sutvarkyti reikalus su banku ir tai yra man svarbu. Trečia, šią savaitę turėsiu transporto inovacijų forumą, irgi renginį. Tarp 2 forumo dienų, tai irgi tam tikras energijos poreikis bus didesnis. Tai iš tikrųjų tą energiją reikia tausoti, nes jinai netaip ir lengvai atsistato ir, kaip sakant, jos dar reikia svarbesnėse vietose. O čia pasirodžiau, padėkojau, palaikiau klubą, kad jisai veikia, nes jeigu mes visi pradėsim nebeeiti, tai klubas tiesiog ir nebeveiks. O kadangi mes ateinam, mes dirbam, tas klubas po truputį ir auga ir plečiasi. Taip kad stokit į klubą, Vilniaus klubą, jeigu reikės, aš rekomenduosiu. Nežinau kodėl, bet aš tuose banketuose dažniausiai nieko nevalgau. Tai nebuvo stalo tokio normalaus, o viskas buvo tokio nešiojo tais padėklais. Nežinau kodėl, ar bijau apsidrėbti, ar nepasitikiu tuo, ką ten nešiojo, bet aš dažniausiai nepavalgau. Tai žinai, be nuodėmės, McDonald's. Žiauriai galvojau skauda, nes aš valgiau paskutinį kartą, tai kai atvažiavau į ofisą gal 12, tai jau biški trūksta ir energijos, tai privalgau, šoku iš savo smokingo į pižamą ir einu atsistatinėti. O rytoj bus Lenkija, rytoj atvažiuoja mūsų Vokietijos muitinės tarpininkė mokyti mūsų Lenkų dirbti, nes idėja yra tokia, kad Vokietijoje turim ofisą, gal turėsim 1-2 žmonės uoste, o visa kita tai bus backupas iš Lenkijos, bent jau toks sumanymas. Tai rytoj man svarbi diena Lenkija. Palaikykit mane. 5:19, kadangi forumas vyks trečiadienį, ketvirtadienį, šiandien antradienį turėjau išvykti į Lenkiją. Kodėl turėjau išvykti į Lenkiją? Nes Lenkijoje turim pasiėmę paskolą pastatyti pastatui ant nupirkto savo nuosavo žemės sklypo. Paskola yra virš 2 milijonų, apie milijonas jau yra grąžinta, dar likęs yra milijonas su trupučiu palūkanų. Tai praktiškai kritus mum pardavimam, prasidėjus karui, aš vos ne kiekvieną mėnesį, gal ne kiekvieną, bet kas antrą mėnesį turiu važiuoti į banką, pasakot, kaip man sekasi, pasirašinėti vis naujus visokius vekselius. O Lenkijoje dar yra labai priimta, pas mus niekur nenaudojama yra toks dokumentas, nors gal ir esu kažkur susidūręs, tiesą pasakius, mažesniuose bankuose ir finansinėse institucijose, o Lenkijoje tai yra labai plačiai paplitę, tai yra tau prie starties, kaip savininkui ištraukti ir duoti pasirašyti vekseliuką, tai čia jiems jokios problemos. Tai žodžiu, jie vis tos vekselius man ten pakišinėja iš naujo, kad jie būtų teisingi ir taip toliau. Tai bankas, toks jausmas, kad tai yra
yra dar viena valdžia, kuri reguliuoja biznį. Ir kaip galvoju, aš turiu klientų, kurie man per mėnesį turi sumokėti ten 60-40 tūkstančių eurų ir aš matau, kaip pradeda jų mokėjimai vėluoti, ar ne? Bet aš neturiu tokios galios kaip bankas, negaliu jų pasikviesti ir sakyti, ateik čia dabar papasakok, kodėl tavo čia krenta pardavimai, ką darysi su tais, kaip čia bus. Aišku, iš vienos pusės ir man gerai, nes šiek tiek mobilizuojasi, apgalvoja, šiek tiek labiau susikoncentruoja į tam tikrus skaičius, į tam tikrus rezultatus, bet iš kitos pusės, tai žinai, jautiesi toks šiek tiek, turimas. Nes iš tikrųjų tai mes bankui mokam pinigus, kol kas nevėluojam, mokam laiku, mokam didelės palūkanas, nėra taip, ten 2,9% man atrodo dabar yra palūkanos. Tai jūs pagalvokit, nuo 2 milijonų tai yra tikrai labai didelė suma, kurią sumokėsim per 10 metų. Tai, žodžiu, kaip sakant, noriu neužsirauti. Aš sakiau jums, kad dabar pats yra blogiausias vlogerio laikas. Tai yra tamsu, rūkas, žinai, kai su tuo prožektorium švieti, tai labai įdomiai atrodo iš priekio atvažiuojančiom mašinom. Policijai tame tarpe taip irgi. Aišku, aš kamerą, kaip sakant, esu įsitvirtinęs, jinai stovi labai patogiai, man jinai netrukdo, bet šiek tiek gali atkreipti dėmesį. Tai visą laiką aš padarau tam tikrą pauzę, padarau, kad neatkreiptų žmonių dėmesio ir tada galiu šnekėti toliau. Tai šiaip iš esmės dabar 8 valandas sulauksiu tik tai dėl to, kad šią savaitę turiu padaryti malonybinį vizitą į banką ir norėjau nukelti į kitą savaitę. Ne, sakė būtinai, matyt pas juos irgi ataskaitiniai laikotarpiai ir jie ten turi atsiskaityti prieš savo valdžią, tam tikrą hierarchiją sudėliota. Tai pasiprašiau pagalbą savo kolegos Lauryno, jisai tuo pačiu apsižiūrės mūsų ūkį, automobilių ten planuojam dar kažkokių tai atsisakyti, gal kokį vieną naują įsigyti pardavėjam, kad jiem būtų lengviau ir geriau važinėti ten po tą Lenkiją. Tai Laurynas tvarkys savo reikalus, aš tvarkysiu savo, bet jisai pavairuos 4 valandas į ten ir 4 valandas atgal. Tai aš galėsiu prisėsti prie savo prakeikto elektroninio pašto, prie savo žinučių, nes aš negalvojau, kad turiu tiek draugų, kai artėjant transporto inovacijų forumui. Visi man rašo ir sako, padovanok man bilietą, duok bilietą, aš dar noriu ateiti su draugu. Ir aš taip pagalvoju, blemba, ar jūs suprantat, kad tai yra 240 tūkstančių eurų biudžetas. Aš jį kažkaip tai turiu atgroti, aš čia stengiuosi, dovanoju visokias dovanas, lakstau pardavinėju, pristatinėju įvairiuose renginiuose. O jūs sakot, padovanok man 2 bilietus, padovanok man 700 eurų, atiduok, išmesk. Ta prasme, tai yra milžiniški pinigai ir jie turi kažkokiu tai būdu sugrįžti, tai ar kažkokiu būsimų verslo kontraktų, ar dar kažkaip tai aš jau šiandien šaltų veidą tikrai rašau ir pasakau iš karto, kad rašau, žiūrėk, čia man tai kainuoja, tu nei mano klientas, nei mano partneris, tai viso gero, nes aš dabar į dieną po 2-3 žinutės tokios gaunu, kad padovanočiau 1, 2 bilietus, 3, tai žinai, kad man taip nebūtų gal skaudu sakyti, tai sakau, žiūrėk, nupirksi 2 bilietus, tai aš to padovanosiu VIP vakarienę. Ateisi į tą aludarių kiemelį ir tenai pasivaišinsi, susipažinsi su speakeriais, VIP partneriais ir taip toliau. Ką man daryti? Aš noriu, kad jie pirktų tos bilietus. Man reikia, kad jie pirktų, nes išėjus dar ir su šitu projektu į minusą, man būtų tiesiog labai sunku ir negerai. Tai per šitą rūkanotą mūsų šalį judam link Lenkijos ir susitiksim jau po šviesiai. Juokėsi Laurynas iš manęs, kad grybaudavau. Ne grybaudavau Latvijoje. Pas tave ten toks priėjimas tai padaryti. Aš biškį dar parodysiu kai ką, nes pastaruoju metu tai toks jausmas, kad aš tik tai automobiliais ir užsiimu. Tai jeigu pamenat mano tėvelio Subaru, kurią aš jam padovanojau atvežęs iš Amerikos, nežinau, prieš 4 metus. Ten mano tėvelis, žiūrėkit, kaip dėjo, tai dėjo. Reiškia, jisai buvo nuvažiavęs spausti obuoliukų ir, reiškia, kažkaip nepamatė stulpelio ir su to stulpeliu kaip dėjo čia, tai sulenkė visą šitą sparną, prispaudė duris. Oi, čia bus reikaliukų sutvarkyti. Toks atrodo paprastas mušimas, bet jisai kainuos kokius 4 000 eurų. Į tėvelį grįžo senoji mamos mašinytė, kuri buvo mamytė atitarnavo 6 kokius metus. Dabar tėvelis pavažinės už tą, eis į kažkokį tai servizą. Jau Lenkijoje einam su Laurynu apeisim ūkinius dalykus, nes galvojam vis dar kaip čia perdaryti tą naują įvažiavimą padaryti, nes čia pas mus buvo valstybinė žemė, labai ilgai valstybė jos nenorėjo mum parduoti, nebrangiai čia pardavė va šitą gabaliuką, čia kokie 20 arų,
tai lygiai už 700 000 zlotų. Tai vat idėja, kad būtų čia už tos būdelės tik išeina padaryti. Tai čia darai įvažiavimą ir tada tas įvažiavimas čia turėtų būti, o tada čia visur galima bus užpildyti lengvosiom mašinom parkingą. Nes dabar jos užima pelningas vietas parkavimo. Bet čia tikrai nedega dabar tai. Nors parkingas netuščias, tikrųjų netuščias, džiugina mane tai. Per tos lenkų kolegas, tai mes čia greitai sustorėsim, žiūrėkit, kaip jie mūsų laukia. Laurinai, nusitaikęs į kažkokį maistelį? Jau nusitaikęs. Nu, specialiai mus čia, kaip sakant, nedirba, deklaracijas daro, valgyt. Ne, iš tikrųjų. Čia visi žino, kad tu atvažiuosi, tai visą laiką. Iš tikrųjų darys mokymus visiems Lenkijos darbuotojams, iš visų skyrių, jie čia dabar suvažiuos, nes atvažiavo Anė iš Vokietijos, tai dabar čia susiruošia daryti. Tai čia tokį, kad to stalą pasipuošia. Ir čia, žiūrėk, toks Halloweeno irgi yra kažkoks tai altorėlis paruoštas. Žodžiu, Lenkai švenčia, linksminasi. Mes, kaip sakant, ruošiamės važiuoti į banką ir teisintis, kaip čia viskas yra blogai, kodėl taip nesiseka mums su naujais klientais. Nors iš tikrųjų planą jau Lenkai 2 mėnesį vykdo, aš esu labai patenkintas dėl šito, visiškai neturiu dėl ko skūstis, tikrai viskas planuota, tikrai viskas pagal planą. Galbūt ne visai tom paslaugom, kurias aš norėčiau, nes yra paslaugos, kurios daugiau mums sukuria vertės, o yra kurios mažiau, tai dar vis ta svarstyklės nepersveria, dar dirbam vis tik su tom paslaugom, kur mažiau vertės sukuria, bet po truputį dėsim priekį. Nu ką, 10 minučių ir judam į banką. Kaip tu manai, tarkuos mane banke ar ne? Nu, manau, kad taip, bet pastaigiai tą kietą skūrą. Jas, grįšim ir šitas. Bialystokas ruošiasi jau kalėdam. Fajnie? Fajnie. Próbowała kontra? Nie? Ja się boję, nie wchodzę tak. Wszystko, spasibaigiem. No, Ania, jak ty myślisz? Dobrze wszystko? Bardzo ładnie popisałeś. Tak? Tak. Wszystko. Idziemy szukać Laurinasa i do domu. Man labai patiko komentarai, kad visi čia sakė, lietuviai nuskubėjo. Tai Laurinas jau labai laikosi taisyklių, stengiasi, atsakingas. Ir vis tiek turi tokią legendą. Priekį, inspekcija, jedznamė. Nu ir kokie statymai? Kas bus? Nu, Laurinai, prisipažink. Ne vien gal ten, kur buvo sumažinti iki 70, žinai, posūkis. Aš kadangi variau su autopilotu, tai variau 100. Pažiūrim, nes šiaip šitas kelias nuo Bialystoko iki Augustovos labai sudėtingas. Jisai daug fūrų, daug greičio pasikeitimo, daug miestelių, kaimelių. Pažiūrėsim, kas dabar lauks Laurino, bet laiką tai sušiks ir mes, aišku, kad pavėluosim. Žodžiu, tai ne Laurinas, vėl prisidirbo aš, pasirodo fotoradaras ir ne pirmą kartą jau mūsų klausia, ar fotoradarai tipo siunčia į Lietuvą baudas ar ne. Tai į Lietuvą nesiunčia baudų. Bet va, kaip šį kartą, va tokia situacija, tiesiog mus pasivijo. Ir viso, sako, yra nuotrauka, yra vairuotojo nuotrauka, labai prasta, bet jinai veikia. Ateina susimokėti. Где моя комурца? Laurinai, paskambink man, prašau. Мам, wszystko mam. A to już jaki czas oni wieszą te zdjęcia? Rok, tak? A to był jakiś specjalny program? Puszczajcie или co widzę? System jest cały. Wszystkie te maszyny są w systemie. Ja byłem, zatrzymali mnie bardzo niedawno. 1000 złotych odleciliłem. To nie policja. Ho, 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 ho. Tai pasakoju, buvau nubaustas už viršymą 22 km per valandą ir čia buvo fotoradaro kažkokioj tai gyvenvietėj padaryta nuotrauka vasario ten kažkurios tai dienos. Ir mano veido nesimatė, galima atpažinti, kad ten aš, bet kadangi žinau, jie tai neįrodytų. Ir aš sakau, tai siūskite į firmą baudą, nes lietuviška mašina ir jie nesiunčia. Tai jie taip pasimuistė, bet labai užmesgėm tada tokį kontaktą ir kol mergina formino, tai vyrukas čia pakalbėjo apie mus, sako, kad ar pas jūs ramu gatvėse, sako, labai daug mačiau, kad karinės technikos pas jūs nuvažiavo, sako, kas ten pas jūs dedas. Nu ir vėl, mes tik staptelėm ir čia matyt kažkas tai nieko gero. Labai šitas kelias pavojingas, iš tikrųjų, ir čia tokia, suprantu, iš šoną, net matyt nuo stabdymo smarkiai tikriausiai.
Arba su kažko susikabinu ir čia viena likus mašina. Greičiausiai. Tai vat, avarija, uždarytas vėl kelias, vėl bus didžiausias kamštis. Nu, žodžiu, Lenkijos keliai neplanuojami, bet mes ne taip nei mažai užtrukom virš 20 minučių ir praktiškai plaukė jau mano susitikimas 16 valandos. Spėsiu į 17:40 susitikimą, nes šiandien buvo tokia suplanuota diena, kad aš nenorėjau važiuoti šiandien į Lenkiją, bet su banku buvo sutarta, kad aš jau ateisiu, bankas jau nerimavo. Tai nerimavo viskas aišku, nes pakėlė 2% balais mum kreditą, tai nuo 2,9 dabar mokėsim 4,9, nes tipo pervertino mūsų riziką, pervertino mūsų balansus ir taip toliau ir panašiai. Tai kreditas brangsta, bet vis dar tai yra daug pigiau negu skolintis va dabar šviežiai. Nes žmonės, kas skolinasi dabar šviežiai, tikriausiai niekas negali paskolinti mažiau kaip už 8-9%. Tai ačiū Dievui, tik tai bandžiau įkalbėti juos, kad jie mums pakeltų kreditą. Nes šiaip, žinai, buvom pasiskolinę 2 milijonus. 2 milijonus 200 tūkstančių, jeigu taip tvirtai pasakius. Pastatą mūsų įvertinus, dabar aš manau, kad jis įvertas bus 3 milijonų. Tai norėjau, kad pakeltų bent jau iki 1,5 milijono, kad tos pinigus galėtumėm investuoti į pardavimus, į žmonių samdymą, į plėtrą ir visur kitur. Tai bankas sakė, pagalvosim, jeigu dar per paskutinius šitus metų mėnesius parodysit gerus rezultatus, prisiduosit gerą balansą, tikriausiai grįšim prie to kredito padidinimo klausimo. Tai reikia tik tai pasistengti. O kas turi pasistengti? Pardavėjai. Nu, nieko kito nelieka. Tai sugalvojam su Ane, kaip padarysim. Tai kviesimės, darysim tokį pardavimų workshopą, tai jinai su Edmundu, su Lietuvos vadovu, Lenkijos vadovė Ane darys didelį workshopą, kaip sujungti vienų ir kitų pardavėjų gerasias savybės, kaip eliminuoti vienų ir kitų blogasias savybės ir kaip pabandyti padaryti kuo geresnius rezultatus dar šiais metais. Tai tokios pamokos, čia sujungiu 2 dalykus, tai būkit atsargus kelyje, neviršykit greičio, nes ir foto nuotraukos Lenkijoje pasirodo pasyvėja. Iki sekančio susitikimo Vilniui turiu 39 gal minutės langą, nes jau vieną praleidom. Norėjom užvažiuoti į Hashtag, man atrodo, vadinasi restoranas, labai krūtas išreklamuotas, šefo ten kažkoks Lazdijus ir nedirba nei pirmadienį, nei antradienį. Tai atvažiavom į kavinę. Dabar čia vadinasi kavinė. Sakė Laurinas, čia jo pastovi vieta, čia jau žino, eis pavaišins kažko. Į ofisą dar net su tam tikra atsarga laiko. Sklandžiai viskas šiandien praėjo, išskyrus vieną susitikimą, kurį tiesiog praleidom vien tik dėl to, kad sulaikė policija. Nu, bet aš mandagiai atsiprašiau ir nukėliau susitikimą po formą. Gal ir gerai, gal reikia laiko ir tam susitikimui pasiruošti, nes tas susitikimas man svarbus. Aš tikiu, kad pasieksiu rezultatą. Tik tai reikia laiko ir vietos. Nu, nepraėjo nei metai, kaip aš jau antrą kartą einu dabar šį kartą iš darbo namo. Vėl einu kaip automobilis, tingiu galvoti, kokie čia yra šortkatai. Tai keliauju kaip automobilis. Čia va kampą ant sankryžos nukirtau, bet labai gerą vakare prasieiti, biškį galvelę pravedinti, nors kėliausi ir 4:30, bet pilnas jėgų, geros nuotaikos. Eisiu dabar iki galo, išmoksiu kalbą, kurią pasirašiau važiuodamas ir įkėliau socialinius tinklus. Tai reiškia, pirma bus premjerministrė, tada bus ministras Marius Skuodis ir tada jūsų tarnas Jurgis Adomavičius. Tai rėšiu kokių 5-6 minučių kalbelę, taip pasiskaičiau, kad taip gausis. Kalbėsiu apie neapibrėžtumą, apie inovacijas, kad gali padėti ir žalio kurso įgyvendinime, apie tai, kad nėra finansavimo tom inovacijom, o kad galėtume būti centru, tai faktas. Tai vienas dalykas, apie ką pasiruošiau važiuodamas, kol Laurinas vairavo. Antras dalykas, ką labai gerai padirbėjau ir labai gerai nusiteikiau, tai iš tikrųjų tai, kad aš turiu kalbinti ministrą, baigiantį kadenciją ministrą Marių Skuodį ant scenos, apie pusvalanduką turėsim tokio atviro pokalbio. Tai nufilmavau, reelsą įkėliau, kad surašytumėt savo nepatogius klausimus. Kol kas nei vieno nepatogaus klausimo negavau. Žmonės labai kuklus, o gal tų reelsų nemato tie žmonės, kurie norėtų užduoti tos klausimus. Tai kitas dalykas, tai susitvarkiau savo paštą dėžutę, tai žodžiu, esu labai laimingas, kad vakar išdrįsau paskambinti Laurinui ir sakyti, Laurinai, gal tu gali biškį pastumdyti savo planelius ir su direktorium sulakstyti iki Lenkijos. Tai jisai taip ir padarė, sulakstam, aš nenorėjau jo užlaikyti, nes aš jį pasiėmiau už parkingo, mes sustojom pavalgyti, galėjom nestot valgyti, šiek tiek suvėlavom į pirmą susitikimą ir būtumėm vėlavę ir į antrą, tai dėl to aš paleidau jį važiuoti namo.
Jisai nuvarys mano mašiną iki aikštelės, pastatys ir pats sės į savo mašiną, važiuos atgal. O aš realiai gal, nežinau, kažkaip su taksi ar Janos paprašysiu, kad užvežtų, nes Janos mašina servize šitą mėnesį bus 3 mėnesiai, kaip po avarijos Lenkijoje vis dar remontuojama. Siaubas, kokios sutrikusios grandinės ir kaip yra iš tikrųjų viskas prastai. Įsivaizduokit, jeigu čia yra vienintelė žmogaus mašina ir jeigu dar tai yra pajamų, pavyzdžiui, šaltinis, kaip Boltas, Voltas ar dar kažkas, aš nežinau, kaip žmonėm gyventi. Sako, kad nėra bamperio. Sako, nėra bamperio. Atrodo, toks buvo menkas daužimas. Tai su mano tėvelio, kur matė šiandien daužimų, kaip palygint, yra gėlytės. Tai aš nežinau, kiek mano tėvelio mašina remontuos ir kiek man tai kainuos ją suremontuoti. Tai va, einu ilsėtis ir tai laukia didi diena. Kalba atspausdinta dideliu šriftu. Dabar reikia pasiskaityti, kad įskaityčiau. Likus 13 minučių iki renginio pradžios, aš įrodymas, sugebėjau pasikurti savo Remarkable, kuris buvo užmygęs letargo miego. Update'o neleido siųstis, tai pasižiūrėjau YouTube, tada pasiskaičiau jų suportę, kaip reikia sutaisyti klaidas. Tai turiu dar back popierinį variantą, kuris visą laiką gali išgelbėti, nes yra svarbus dalykai. Ir viskas, ir drąsiai važiuojam į priekį. Tada reikės ministro taip pat klausimus čia susikelti, iškai pasižymėti, pasibraukyti, kad viskas veiktų. Nu ką, pasiruošęs. Nu va, pagrindinė dalis, pasitinkam premjerministrę, visi laukia, visi patenkinti, dėsim į priekį. And experiences for all of you. The one I had just moments ago, it's exciting, riding in an autonomous vehicle for the first time. So well, it was such an interesting experience to go into the stage. You all on this Transport Innovation Forum and to meet so many enthusiasm about innovation, sustainability and resilience. Ką pabrėžė daugelis žmonių, ką pabrėžė premjerė. Tai labai noriu padėkoti inovacijų asociacijai, kad mes turime šį gražų renginį ir tai yra būtent to bendradarbiavimo pavyzdys. I would like to invite to the stage the initiator of this forum, the chairman of the board of Transport Innovation Association, Jurgis Adomavičius. Gerbiama premjerministrė, ministrai, svečiai, pranešėjai, partneriai šito renginio, be jūsų jisai toksai nebūtų geras ir gražus. Aš tikrai tikiu, kad mes kuriam inovatyvę, atsparę ir gerą ekonomiką. Transporto logistikos sektorius yra svarbus. Tai ačiū ir tikrai šiandien diskutuokim daug ir galingai, kad tie maži būtų greitesni ir suvalgysi didžiuosius. Ačiū. Nu ką, mėlyje, pirmas pusdienis atlaikytas. Dar, aišku, man liko klausimai su ministru, tai pasiruošta, viskas jau yra Remarkable. Ir tada dar liko panelinė diskusija. Tada dar vakaras, apdovanojimai. Žodžiu, diena šiandien įtempta pakankamai, bet kol kas viskas einas labai gerai. Dalyviai labai patenkinti, matos iš visų. Dabar yra pietų metas, daug žmonių patauja. Tai Litexpo reikia rinktis vien tik dėl to, kad kitur niekur negali tų žmonių tiek pamatyti. Čia tikrai labai gera infrastruktūra. Ką valgysim? Chicken roast. Einam, susirinksim. Sterkis, štienos kepsneliai. Nėra niekur eilių, kaip viskas patogu. Minutė pasiliko, visi maikinasi, pasiruošia visi. Kodėl tu, Gabrielė, nekalbini ministro, kaip tu galvoji? Kaip tu galvoji? Kodėl to nėra scenarijų? Kažkas netaip sudėjo jį, bet Jurgi, tau reikia irgi dėmesio, tai eiktų vakar. Va, būtent, man reikia dėmesio. Ačiū, nors vienas žmogus supranta. Čia nors vienas žmogus pasako. Viskas, šiandien diena baigta. Salė tuštutėlė, liko tik tai komandos dalis. Čia irgi atėjo valytojai jau, valosi, tvarkosi, nieko nebėra. Renginį skaitau, sakyčiau, 9 iš 10. Ko trūksta iki 10, pagalvosiu, iki rytdienos pasakysiu, nes dabar šiandien
judu šiek tiek persirengti, atsipūsti ir turėsim dar after party, tai reikia dar savo švarką pasiimti. Nu, paklausiau pirmų pranešėjų, reikia biškai pavaikščioti, padirbėti, pasižiūrėti, kas kur veikia, kaip neveikia, komanda. Rūškanais veidais, labas rytas. Rūškanais. Daug partnerių. Vakar Vaidas tikrai labai daug padarė. Tokio įspūdžio, savo šiltumu. Smagu. Iš visų, kas daugiausia sulaukė dėmesio, tai aišku yra SpotGo. Tai Danieliaus idėja. Reiškia sisteminti elektroninio laiško duomenis ir taip palengvinti transporto vadybininko darbą. Tai dar kartą patvirtina mano visas idėjas, kad mums reikėtų investuoti į užsakymo pateikimo palengvinimą mums. Tai mes tą po truputį tikriausiai pasieksim ir padarysim. Reiks pakalbinti, paklausti, ką jisai galvoja. It's the same thing. We're doing order management and freight management. Tai pakalbinau Danielių, tai yra reta proga, kai prie jo stendo nieko nėra, ne? Nes pats populiariausias AI sprendimas, sakyčiau, transporto ir logistikos srity, kad žmonės eina, kalbina, tikrai tiek tokio susidomėjimo nėra. Pavalgėm, papietavom, dabar laikas bandeliai desertui, žmonytę turiu savo, pamečiau. Nu, žmony, kokią bandelę imsi? Kokią imsi? Aš saldesnę. Labai trupa visas, nežinau, kodėl esate tokias trupinčias pasiėmė, sakiau, kad viskas labai trupa, čia tie staliukai nutrupinti. Bet skanu, gal kepiniai ir jaučiasi biškai mane likutė ima. Gal ir nepaėtis iki vakaro. Aš kai buvau dabar šitam Nordic Business forume, tai ten su pianinu bičias važinėjo. Jo. Kokia čia idėja to dviračio? Čia vaikam vežti į mokyklą? Ne, čia šitas yra kroviniams važiuoti. Jo. O šiaip yra tos platformas ir yra vaikams važiuoti. Jau važinėja. Esat matę? Jo, kas rytą matau. Aš šunis išvedu 7 ryto ir kas rytą važiuoja pas mus taku veža 2 vaikus. 2 vaikus tam lopšį veža. Jo, šiaip yra netgi iki 3 Jo? Ir šiaip patogus dalykas, sakė, vieni netgi rugsėjo mėnesį atbėgo, sako, norim nusipirkti, nes kamščiai prasidėjo. O tai kuris einamiausias produktas jūsų? Iš principo, tai būtent kur 3 vaikus vežti. Jo? Tas pats didžiausias kažkaip, tai Lietuvoje labai pasiteisina. O visi aikščia dėl to, kur dovanoja dviratį, ačiū dar kartą už dovaną, tai visi aikščia sako, wow, o tas jis per brangus Lietuvos rinkai, ar? Ne, šiaip juos perka irgi. Jis yra luxury klasės dviratis, jisai toks, minkštas, komfortiškas darbas su kostiumu, ta prasme, nesuprakaituosi nieko, labai fainas pasivažinėti. Aš mačiau, kažkoks buvo irgi toksai, ta prasme, reikia kurti jo brandą, žinai, tą daryti, kaip iPhone'as, taip turi savo vartotoją ir šitas, ne? Jo, ir jie, fainai, jie su diržiniam pavarom, karbono diržas, nėra grandinės, nieko neišteps, priežiūros nereikalauja, elektros variklis, vienas galingiausių Bosch'o įdėtas, tai ten. Jo, super dviratis, ačiū labai. Kaip jums pats forumas? Likot patenkinti? Hello, I'm on English, sorry. Why? Yeah, it's okay. Now you know some words in Lithuanian. No? First time here, second time, but first time here, for more than one night. We should try harder to learn you something, yeah? Šiaip forumas patinka. Fainai, norisi, aišku, mes tą mobilumą norim parodyti iš savo pusės daugiau, nes, aišku, čia labai daug transporto yra susiję, aišku, su automobiliais. Taip. Bet šitas yra irgi paskutinės mylės. Šiaip labai geras sprendimas. Na, žinai, gal pas mūsų oro tos sąlygos šiek tiek sudėtingesnės ir, tas VOK startuolis įėjo kažkaip į rinką. Yra jisai toks, kažkiek jų nedaug, bet yra. Jo, tai lygiai tas pats, mes visada sakom, pasižiūrėkime į skandinavus, pas juos oras negeresnis. Jo. Bet infrastruktūra, aišku, gal labiau pritaikyta, nuo šiandien dienai Vilniui pasižiūri, tai pasikeitė yra gerokai. Taip. Dviračių takai ir viskas jau yra tikrai kaip naudotis ir važinėti. Tikrai taip. Tai linkiu sėkmės tikrai užkariaut. Visi matė, manau, kad su kita politinė galia bus galima daugiau padaryti. Tikėkime. Viskas, mus kviečia grįžti po biškį. Hebryte, ką veikiat? Edmundai, ką prižiūri, ne? Ką veikiat, ką nuveikėt? Saulių Maristos pakalbinot ar ne? Va, išklausimas. Ne, neradot tiesiog. Tai gerai, aš duosiu instrukcijas to. Viskas, transporto inovacijų forumas užbaigtas.
Turėjom paskutinę labai gerą sesiją, pralošėm dviratį, žmona jau ateina pasimti vyro. Ane? Kaip tau? Ar patiko? Labai gerai. Puiku. Buvo virš 500 žmonių. Labai smagu, kad tas dviratis išsaugojo beveik iki galo, beveik visus. Smagu, kad tas žmogus, kuris dalyvavo, buvo čia vietoje, kas dažniausiai nutinka. Ja. Tai smagu, smagu. Salė tuštėja, visi eina į kokteilius. O aš ir noriu užbaigti savo vlogiuką, noriu rytoj pailsėti, biškį atgauti jėgas, įsikvėpti naujiem darbam, nes kitą savaitę varom į Angliją ir jūs varot kartu. Tai ačiū labai, iki.